Pradedam Erasmus Plus projekto inovatyvi metodika dainavimo mokytojams 5 modulio teorinę dalį. Vokalinė pedagoginė klausa ir jos lavinimas. Ir šį paskutinį 5 modulį vainikavo Lietuvos muzikos ir teatro akademijos muzikos fakulteto dekano, dainininko, operos solisto baritonas profesoriaus Deivido Staponkaus studentai, koncertmeisterė Lina Giedraitytė. Ir dabar mes turėsim paskutinę dalį, kurioje bus pokalbis su gerbiamu profesoriumi. Štai mes matom mūsų temas, jas per pertrauką galėjot persiskaityti. Na ir tokios tikrai apibendrinančios visą mūsų projektą temos, kadangi mūsų projektas apėmė labai skirtingas vokalinės pedagogikos sritis. Nuo pačių mažiausių, galima sakyti, nuo darželio amžiaus mokinių, vaikų dainavimo, mokinių, paauglių, vyresnio amžiaus moksleivių ir taip pat šiandien jau vainikavo studentų, būsimųjų operos solistų pasirodymas, darbas su jais. Ir tai buvo, manau, mokytojams naudinga, kadangi atsiranda tokių, kurie turi ryškius didelius balsus ir jie toliau norėtų tęsti studijas, būtent dainavimo studijas Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje. Taigi, tam kyla tam tikrų klausimų ir mokytojams tokiems, kurie susiduria su tokiais dideliais balsais, nes kaip taisyklė su mažesniais balsais yra dirbti lengviau turbūt, negu su dideliais operiniais balsais, kuriuos įvaldyti yra sunku. Taip, tikrai taip, jūs esat visiškai teisus, nes mažas balsas yra paslankesnis, juom yra lengviau. O didelis balsas, tai jis ir savo apimtim tūrių, kubatūrą, kaip sakau, yra sunku, nes ir pats jaunas žmogus, jis turi jį valdyti, tai ir kvėpavimas, ir koordinacija. Taip, žinot, aš pacituosiu amžinatilsį profesorę Vladą Mikštaitę, kaip jin sakydavo, kad kaip tik ne visi didieji balsai ir pasiekia sceną, todėl kad jiem reikalingas daug intensyvesnis darbas ir mokėti išlaukti savo laiko, kad per anksti nepradėti dainuoti sudėtingų vaidmenų. Taip. Taigi, o iš mokytojo pozicijų, kokie jam vis tik tai reikalavimai yra keliami, tai vienas tokių tai yra vokalinė klausa, kuri būtina yra dainininkui, o pedagogui tai yra vokalinė pedagoginė klausa. Apie vokalinę klausą mes jau esam kalbėję ankstesniuose moduliuose, kad tai yra garso raumeninis jutimas, kuris kartu su kitais pojūčiais, vibratiniais, po styginio spaudimo, oro stulpo, kurie dalyvauja dainuojant, sudaro tokį sudėtingą specifinį garso suvokimą. Ir ta vokalinė klausa pas mokinius formuojasi laipsniškai su ilgalaikė dainavimo praktika. Man teko ruošiantis šiam moduliui pasidomėti internete, kas yra rašoma, kas yra kalbama apie vokalinę klausą. Taigi apie tai yra labai nedaug. Radau vieną forumą, kuris anglų kalba, kur vyko diskusija ir kurioje buvo visiškas, toks nesupratimas, kas yra vokalinė klausa, o diskusiją uždavė vienas Andrius, galima taip sakyti, kuris skaitė mokslinius darbus, kurie skirti yra muzikos mokytojų ugdymui ir būtent vertimus iš ukrainiečių kalbos, nes ukrainiečių kalba yra nemažai literatūros, kurioje kalbama ir apie vokalinę klausą. Ir šitas
sugebėjimas vokalinės klausos nebuvo tinkamai toj diskusijoje suvoktas, suprastas ir ten buvo bandoma kalbėti apie vidinę klausą, kažkur nukrypstama į kitas sritis, kalbama apskritai apie klausymąsi, audition. Tai vat dėl to šis klausimas yra toks labai įdomus, kadangi laisvai prieinamos literatūros internete, paguglinę, taip sakant, mes nerasime. Tačiau ta yra moksliniuose straipsniuose, disertacijos yra apie vokalinę klausimą. Tai yra toks specifinis girdėjimas, kur žmogus gali turėti net absoliučią klausą, tačiau neturėdamas vokalinės klausos, jis negali dainuoti. Taip, aš dar kitaip truputį pasakysiu, subuitinsiu. Žinot, kiek yra ten tos literatūros apie dainavimą, apie įvairiausius aspektus dainavimo, tyrinėjimus. Nei vienas paskaitęs knygos neišmoko dainuoti ir neuždainavo. Vis tiek yra reikalingas vokalo pedagogas, kuris turi pakankamai gerą išsilavinimą, kuris girdėtų gerai, girdėtų perspektyvą to studento. Taip pat vokalo dainavimo dėstytojas taip pat turi užsimtis savišvietą, kvalifikacijos kėlimu, važiuoti, dalyvauti meistriškumo kursus, stebėti, kaip dirba kolegos, semtis naujų idėjų. Nes ta dainavimo mokykla, jinai nėra sustabarėjusi, ji nuolat kinta. Taip kaip mokė prieš 100 metų, dabar jau tais niekas nedainuoja. Dabar pagrindė vyroja tokia international school, tarptautinė mokykla. Tu turi būti universalus, registrai išlyginti, kad nesijaustų jokių pereinamų natų ir viskas būtų be proto sutvarkyta vokaliai ir kad ta technika nesimatytų, tau netrukdytų, apie tu ją dainavo metu tiesiog negalvotum. Taip kad tu turi taip pat investuoti į save, kaip į pedagogą, domėtis, skaityti, analizuoti. Taip pat turi ir gerai girdėti, nes mes taip pat kiekvienas, ir pedagogas skirtingai dar girdim, kiekvienas turim savo kaip čia sakyti, vertinimo etaloną, kriterijus. Taip. Estetinį tokį garso. Taip, suvokimą. Taip, bet yra aišku pagrindiniai kriterijai, su kuriais visi sutinka, bet mes truputį kiekvienas vis kitaip girdim. Tas pats ir galima kalbėti ir apie mokinio ar studento klausą vokalinę, jis taip pat girdi kitaip. Tai aš šiandien per pamoką irgi sakiau, kad studentas dainuotų taip, kad jis pats save viduje kuo mažiau girdėtų. Nes tada bus išoriai kitas rezultatas. Taip, nes yra vadinamoji autofonija. Taip. Dainininkas dainuodamas save girdi ir iš vidaus, ir iš išorės. Ir jam įsikraipo ir to labiau, garsas. ir dar savo studentam irgi dažnai sakau, kad turi bet kokioj erdvėj dainuoti tais pačiais pojūčiais, savo vidiniais pojūčiais. Nes kiekviena auditorija turi vis kitą savo akustinę erdvę. Ir net kartais ir studentams sakau, ar tu tikrai nori eiti repetuoti į didžiąją salę? Sakau, noriu. Sakau, bet ar tau nebus diskomforto, todėl kad tu parepetuosi tuščioje salėje, bus vienas skambėjimas garso, prisirink žmonių ir tu jau būsi užfiksavęs tuščios erdvės skambėjimą. Ir tu būsi nusiteikęs tam skambesiui. O išeisi ir staigiai išleidi porą garsų ir ta akustika yra visai kitokia, tau nepažįstama ir tau vėl stresas. Taip kad kartais, tai vat reikia įvairiausiais aspektais su tais studentais kalbėti. Teisingai. Taip. Ir dabar pakalbėkime apie vokalinius gabumus, apie dainininko kompetencijas, nes šiandien mes matėm labai skirtingus, labai puikius balsus. Tai buvo 2 tenorai, kurie labai skirtingi, baritonas. Taigi, kaip mes galėtumėm apibūdinti dainininkus, kaip jie yra vertinami tarptautiniuose konkursuose, kokie dalykai yra svarbiausi dalyvaujant konkurse? Taip, kiekvienas studentas, mokinys, vaikas ar paauglys, jis atsineša
paveldėt vis kitą paveldą, ką jam davė tėvai, ką davė gamta, ką davė dievulis, skirtingas talentas, skirtingas balsas, skirtingi gebėjimai. Mes esame visi skirtingi. Tai vat vokalo pedagogų yra duota tokia užduotis būti ne tik gerų pedagogų, bet ir psichologų. Tu turi mokėti atrasti, kaip pasakyti, atrasti raktą į to jauno žmogaus širdį, kad jis tavim patikėtų, kad gebėtų analizuoti, kodėl tu jam parenki tokią programą, kodėl jis dabar jam kažkas neišėjo, kodėl išėjo. Reikia kalbėti ir tokio daug individualaus šilto darbo. O apie konkursus, tai yra įvairiausių konkursų. Yra labai jau vyresniem, kur ten jau su piniginiais prizais, tai po 10 000 eurų, kaip profesorius Virgilijaus Noreikos konkursas, kur jau atvažiuoja žmonės su milžiniška patirtimi, net jau ir teatruose dainavę, ir nemažai koncertų atidainavę yra. Ir yra įvairiausių, ten yra jauniesiems, pradedantiesiems, būna įvairiausių konkursų įvairiausiams ten grupėms, ir vaikams, ir jaunimui, įvairiausios kategorijos. Taip kad galima pasirinkti ir šiais laikais atrasti tikrai. O kad dalyvauti konkursuose, tai tikrai reikia. Bent aš esu iš tų pedagogų, kad sakau, kad tikrai reikia, nes tai yra mokėjimas save mobilizuoti. Nes išeini ir tuo duotojų trumpų momentų turi save geriausiai reprezentuoti. Tu turi sukaupti visą savo valią, prisiminti, ką tau sakė pedagogas, muzikuoti ir pateikti geriausią rezultatą. Tai ir kiekvienas tas išėjimas į sceną, buvimas scenoje, tai yra praktika. Ir su kiekvienais metais tu gali stebėti, kaip tas jaunas žmogus ūgteli. Ir programa sunkėja, o konkursų reikalavimai pagrindiniai, aišku, ten diapazonas, muzikalumas, technika, scenos laikysena, ta prasme, visas kompleksas, visapusiškai. Kompetencijų daug turi dainininkas, norintis dalyvauti. Jūs esat daugelio tarptautinių konkursų vertinimo komisijos narys, neseniai 3. Virgilijaus Noreikos tarptautinis jau profesionalių dainininkų konkursas įvyko. Tai mes turbūt turėtumėm labai didžiuotis savo dainininkais, tačiau gaila, kad į antrą turą šiame konkurse pateko tik vienas Lietuvos dalyvis. Taip, jeigu žiūrėtumėm lokaliai Lietuvos mastu, tai atrankiniam turui atsiuntė apie 15 dalyvių. Į pirmą turą buvo... Iš Lietuvos? Taip. Tai į pirmą turą buvo pakviesti dalyvauti 5 ar 6, dabar tiksliai nepasakysiu. Bet kai mes kalbam jau čia apie pasaulinį mastą, tai jau yra kitas maštabas. Ir tie jau mūsiškiai tiesiog ištirpo, kai atvažiuoja ten su tokiais balsais dideliais žmonės. Bet ištirpo ir kiti, ir iš Amerikos, ir iš Kanados, ir iš kitų tokių atrodytų labai išsivysčiusių šalių, tačiau ten irgi nepraėjo iki finalo. Tu turi viską apgalvoti, ir programą, kurį kūrinį pirmą dainuoti, kurį antrą. Kurį pirmam turė, kurį vėliau. Taip, žinoma. Todėl, kad ir konkurso programa buvo tokia, turi turėti 6 arijas. 4 pirmam turė, 2 antram turė ir pasirinktinai gali, ką nori dainuoti. O jau finale jau stato į rėmus. Tu turėjai dainuoti iš teatro pateikiamo turimo operų sąrašo. Taip, o dabar aš norėčiau priminti 2019 metus, kaip Azerbaidžano sostiniai Baku įvyko didžiulis tarptautinis konkursas, jame dalyvavo apie 300 dalyvių, dainininkų kategorija buvo netgi iš 3, buvo mugamų atlikėjai, tradicinės Azerbaidžano muzikos atlikėjai, akademinio dainavimo ir populiariosios muzikos dainavimo kategorijos buvo. Taip. Ir mums teko būti komisijoje ir ten skambėjo tiesiog neįtikėtinas dalykas, kai Mocarto operos Nakties karalienės arija iš operos Užburtoji fleita atliko 9 ar 10 metų mergaitė. Taip. Ir aišku, tai sukėlė labai didelės diskusijas,
Tai dabar norėčiau trumpai priminti ir duoti paklausyti mūsų žiūrovams. Turim tokį variantą. Taip. Lietuvoje dar kol kas negirdėjau, kad dainuotų, bet labai dažnai 10 metų vaikams, mergaitėms duoda dainuoti Pučinį, O mio babino karo iš operos Žanis Kikis. Ne, tai ir kitas sudėtingas, nevaikiškas arijas. Nonsensas. Tai ką pedagogų ir dėstytojų tikslas yra nesugadinti jauno vaiko. Galbūt šita mergaitė ateityje jau dabar rodo, kad turi tokią unikalią medžiagą. Taip. Tai ateityje galėtų būti nuostabi koloratūra, bet jeigu dabar bus taip išeksploatuota, tai liks iš balso tik tai draiskalai ir galbūt bus sugadintas žmogaus likimas. Kartais pedagogo ambicijos yra nepamatuojamas dalykas. Reikia nustabdyti, galvoti visų pirma apie jauną žmogų, apie talentingą jauną žmogų. Tai ta mergaitė turėtų dainuoti apie žiogelį, apie saulutę, apie debesėlį, bet ne nakties karalienės ariją. Tai čia yra tikrai taip. Ir aš tikrai ten ir ginčiaus, ir ten mes tikrai buvom susipykę visi. Taip, bet ginčiuose gimsta tiesa. Taip, bet pedagogės irgi man nesuprantamas buvo atsakymas, bet jin gali padainuoti. Jis gali padainuoti. Bet jinai labai pati norėjo. Iš kur vaikas gali žinoti 9 metų apie nakties karalienės ariją? Ko jis negali. Taip. Taigi, taip pat pratęsdamas pokalbį apie konkursus, norėčiau paminėti, kad Lietuvoje jau kelis metus iš eilės vyksta ir šiais metais rugsėjo 17 dieną prasidės 3. Nechamos Livčicaitės jaunųjų vokalistų konkursas. Jame gali dalyvauti vaikai ir studentai ir nuo šių metų tai bus konkursas, kuriame galės dainuoti ir akademinio dainavimo dainininkai, ir populiariosios bei džiazo muzikos solistai. Taigi, visą informaciją galima rasti internetiniai svetainiai competition.lt. Kviečiame visus dalyvauti, nes tikrai puikiai galimybė, nuostabus konkursas. Ir jame yra numatytos piniginės premijos 1, 2 ir 3 vietų nugalėtojams. Tai o laureatų koncertas planuojamas Vilniaus miesto širdy, tai yra Vilniaus rotušėje, ir tikimės dalyvių iš įvairių pasaulio šalių. Beje, dalyvių skaičius bus ribotas kiekvienoje kategorijoje, kurių yra 5, nedaugiau 10 dalyvių bus. Bendrai visas konkursas, tas galutinis konkurso etapas apims 50 dainininkų iš įvairių pasaulio šalių. Kviečiame lietuvaičius taip pat dalyvauti. Na ir baigdamas norėčiau aptarti tam tikras dainininkų patirtis, tokių garsiausių, galbūt žymiausių pasaulio dainininkų mintis, dainavimo mokymo klausimais, tos mintys, kurios aktualios ir dabar. Tai vienas iš tokių Enrico Caruso, kuris italų dainininkas buvo ir dainavo daug metų ir legenda tapo. Ir jis
mini, kad kai kurie dainininkai dainuodami aukštus garsus linkia užversti galvą, nuo to garsas tampa gerklinis, suspaustas ir nemaloniai veikia klausytojus. Jūs irgi taip pat šiandien parodėt, kaip kartais dainininkams pakyla viskas ir kvėpavimas, ir pozicija keičiasi. Taip, bet tai yra ABC tokie. O paskui kiekvienas dainininkas prisitaiko, atranda savo kelią ir vienam tas tinka, kitam tas tinka, vieni mėgsta siaurias balses, kiti mėgsta plačias balses, įvairiai. Yra ir tokia technika, yra technika, kai kurie dainininkai liežuvio šaknį ten užverčia į gerklę. Kaip šaukštelį. Tai kaip šaukštelį, tai pliukt ir ant aukštos natos užverčia. Kiti atvirkščiai čia. Na, ta prasme, kiekvienas, mes esam skirtingas ir turim atrasti tą. Mes esam sutverti netobuliai ir siekiam tobulybės. Bet dėl kvėpavimo, tai jūs pilnai atitinkat tą, ką siūlo Enrico Caruso. Taip, tai yra pagrindas, absoliučiai, be kvėpavimo. Net aš klasiai turiu padaręs stendą ir parašę. Ten yra citata irgi žymaus dainininko. Non canta mai senza appoggio. Niekada nedainuok be atramos. Taip, teisingai. Na ir dar viena dainininkė, Toti Dal Monte, tai jos pavardė yra kita, bet ji būtent teigia, kad pasmakrė apatinis žandikaulis dainuojant turi būti nuleisti, skruostai yra apatinis žandikaulis, atpalaiduoti. Tai va tokie elementarūs dalykai. Lūpos laisvos, neįtemptos, minkštasis gomurys pakeltas, gerklos ramioje padėtyje, nekeičiančios savo konfigūracijos. Ir ši dainininkė iki pat pabaigos valdė savo balsą, nors jau antroji gyvenimo pusėje tapo aktorė. Jis vaidino dramos spektakliuose, bet balsą puikiai įvaldžius buvo. Taip, o mūsų legendinis Virgilijus Noreika iki 80 metų dainavo ir buvo puikiausiai vokaliniai formai, todėl kad buvo puikiai dainavimo mokykla. Taip. Na ir paskutinis dainininkas, kurį norėčiau pacituoti, tai Mario Del Monaco, kuris nusivylęs dainavimo pedagogais mokėsi savarankiškai naudodamas magnetofoną. Įrašydavo savo balsą, analizuodavo. Tai su juo tokių labai daug asociacijų šiandien išgirdau būtent U balsės, kad jinai neturi po I, pavyzdžiui, ta U pasidaro tokia plokščia ir tai jis būtent irgi siūlo, kad U balsė turi būti konkrečiai tokia tamsi ir kuo žemiau gerklos, tuo aukščiau garsas. Taip, bet įvairiausių irgi atvejų būna, kad pas tą patį geriausią pedagogą klasėje visada būna ir dainuojantis, ir nedainuojantis. Sako lygiai viską tą patį. Tikrai nenori, kad tas žmogus ten daugiau dainuotų. Taip. Bet mes esame visi skirtingi. Vienas priima tą informaciją, fiksuoja, vienas ten gali padaryti, o kitas, kaip žirniai siena. Taip sunku yra pamatuoti tą gebėjimą dainuoti. Ta prasme, kad unikalus toks procesas yra tas dainavimas. Ir jeigu jau pagavai tą bacilą, tai čia jau visam gyvenimui. Taip. Ir būtent tas vieni mokiniai greičiau fiksuoja, kiti tą daro lėčiau. Taip, ir pavyzdžiui, būna net tokių atvejų, kai konkrečiam žmogui netinka tiesiog ta dainavimo mokykla. Bet netinka, tai reikia ar kito pedagogo pasiieškoti, ir labai geras metodas daryti įrašus, dabar galima su bet kuo, net su telefonu. Ir paklausyti tiesiog, ar patinka tas estetinis garsas, ar tenkina, nes būna visko. Ten, kad žmogus dar kankinasi dainuodamas, nėra laisvės, tai reikia ir per save analizuoti, pergalvoti. Taip, ir pats dainininkas turi pastangų įdėti, nelaukti, kad už jį padarys pedagogas. Taip, ir net didžiausi dainininkai, jie turi savo vokalo pedagogus, kuriuos atranda ieškodami, kurie jiems tinka. Taip pat turi tos vadinamus repetitorius, kurie padeda mokytis, palaikyti medžiagą, kurią reikia išmokti ar pakartoti.
Ta prasme, kad kiekvienas turi atrasti savo kelią, kas jam tinka. Nes pedagogas visko sudėti negali. Jis gali tik tai nukreipti tinkamų kelių. Pasakyti, tinka, netinka, ta prasme, o kaip aš su studentams sakau, tu turi atrasti pats. Aš už tave nepadainuosiu. Analizuok, bandyk, kodėl neišėjo. Kelk klausimus savo, vat įsirašyk. Ir akivaizdžiai, vat neišėjo, o dabar padarai taip, vat paklausyk, vat išėjo. Patinka, patinka, fiksuok, analizuok. Ir aišku, nereikia į viską žiūrėti gan dogmatiškai. Taip, na ir dabar pabaigai norėtumėm jūsų patarimų mokytojams, minčių, kaip dirbti su vaikais, kaip atrasti tą metodą, kuris tiktų visiems, ar galbūt ieškoti, nes vis tik tai tas darbas yra gana sudėtingas. Vaikai keičiasi, jie turi savo interesų, jie apkrauti yra labai bendro lavinimo mokykloje, mažai skiria laiko dainavimui. Ir ką galėtumėt patarti mokytojams? Svarbiausia, neatbaidyti jauno žmogaus nuo to proceso. Ir sakau, kad ir nepakenkti. Nereikia vaikyti savo ambicijų, vis tiek reikia galvoti apie jauną žmogų, nes jis turėtų būti prioritetas. Sakau, kaip pedagogas yra tik tai kelrodė žvaigždė. Jeigu jis tikės mokytojų, ką jis sako, jeigu jis žiūrės užburtom akim į tą mokytoją, jeigu tu sugebėsi patraukti, jis viską padarys. Ta prasme, ir auks, ir muzikuos. Su jaunais žmonėm, per savotišką žaidimą, per muzikavimą, per patį procesą. Technikos gal ten jiem nereikia kvaršinti per daug galvos techniką, nes tada kiekvienam etapui būna savo laikas. Na ir dar mes turim klausimą iš mūsų klausytojų, kur vis tik tai abejonių kelia tas video, kur dainuoja mergaitė. Toks klausimas, kuo blogai, kad mergaitė dainuoja tai, ką gali išdainuoti? Suprantat, jin gali išdainuoti? Gali. O ką jin toliau dainuodama, vat, pavyzdžiui, ką po to jūs jai duosite dainuoti? Jau po to turbūt Liučija di Lammermoor. Nu, turbūt Liučija di Lammermoor, nežinau, kas dar Serbineta iš Šiaip apskritai netgi... Ne, nu suprantat, kad tas natas išdainuoti ir viskas, bet ten yra ir tekstas, ten yra ir potekstė, ką kompozitorius, ten mintis yra, taigi ir koks tekstas vaikui. Taigi ta mergaitė ten dainuoja, personažas dainuoja, kaip dukra turi nužudyti tėvą. Toj arijoj, ten yra tokia potekstė. Tas vaikas net nesupranta, apie ką dainuoja. Tai koks yra tikslas? Ar išdainuoti natas, Bet nežinau, gal per transliaciją klausytojai ne visi girdėjo, tačiau išgirdę garsą, tą dainavimą, pastebėtų, kad vis tik tai negali išdainuoti, nes balsas čirškia. Jis neintonuoja. Taip. Ir lūžta, ir kvėpuoja ten ir vidury žodžių, ir kas taktą, ir intonaciškai krenta viskas. Taip. Nes yra, tarp kitko, YouTube irgi dar yra vienas įrašas, kur berniukas dainuoja šitą ariją. Iš Tölco berniukų choro solistas. Ir labai ryškiai matosi, pirmą tą frazę su viršutinė fa jis dar padainuoja, o kuo toliau, tuo blogiau tas balsas skamba. Vargsta ir kokios... Nes net įsivaizduokit, profesionaliam dainininkui tai yra kraštinės diapazono natos. Ir kokios psichofizinės, emocinės jėgos ir įtaikos reikia tą atlikti. Vaikas, jis tikrai, jo organizmas nėra subrendęs tokiam fiziniam krūviui. Tai tikrai to tikrai nereikėtų daryti jaunam žmogui. Tegul geriau dainuoja apie bites, gėlytes. Tiesiog prieinamą repertuarą, kuris leistų įvaldyti techniką, įvaldyti diapazoną, bet kas iš to, kad jinai dainuos dabar 3 oktavos fa, o jinai praras vidurį. Ir pas ją vidurinės skambės, o tos kraštutinės aukštos natos bus irgi nekokybiškos. Taip, ir dar pasimokys tokio
šitam kely padainuos dar 1-2 metus, 1,5 metų ir viskas. Taip. Tai aš galiu net irgi pasakyti, kad ir profesionalių dainininkų pasaulyje yra, aš nesakysiu pavardėm, kurie dirigentai taip daro. Jaunas žmogus, būdamas 26 metų, svajoja apie karjerą, geras teatras, fantastinis pasaulinis dirigentas ir jį paima, pavyzdžiui, 25-26 metų merginą padainuoti Aidą. Dramatinio soprano. Ir kas jin turi tas natas, jin gali ten viską padainuoja, bet jin net laiko repeticijų viso periodo, jin atidainuoja 5, jau ten 6 spektaklį kažkaip tai ir ją tiesiog išmeta, nes balso raumenys yra pertempti negrįžtamai, negrįžtamas procesas ir ją tiesiog išmeta, ji niekam nebereikalinga. Ir dar už durų stovi 15 tokių pat jaunų, kurios yra pasiruošusios dainuoti lygiai su to pačiu, atsidurti tokioje pačioje situacijoje. Taip, kad reikia ir išmokyti jauną žmogų, taip pat, kad jis sugebėtų pasakyti ne. Taip, atsisakyti. Taip, mokėti atsisakyti, nes tu gali savo karjerą sugriauti. Taip, ir lygioje vietoje. Nesenas atvejis, sausio mėnesį, atrodo, buvo 3 iš eilės Madame Butterfly spektakliai, Pučini opera, Nacionaliniam operos ir baleto teatre. Ten turėjo keisti solistai, bet viena solistė, užsienietė, jinai dainavo 2 spektaklius iš eilės. Tai pirmam spektaklyje jinai dainavo puikiai, nuostabiai, antram jai jau lūžinėjo balsas ir jau jinai griebdavosi. Tai yra labai sunki partija, labai sudėtinga. Taip, ir 2 spektaklius iš eilės dainuoti tokią dramatinę partiją. Taip, jau turi turėti didelę patirtį, kaip išsidėstyti jėgas spektaklio metu. O jeigu 2 spektakliai išėlės, tai dar sunkiau. Taip, tai vat dėkojam labai gerbiamam profesoriui Davidui Staponkui. Mūsų projektas artėja į pabaigą, laukiam jūsų atsiliepimų. Taip pat norime priminti, kad visa informacija, vaizdo įrašai bus informaciniai svetainiai vocalteaching.lt. Ir taip pat dar kviečiame pasidomėti kitą internetinę svetainę competition.lt, kur anonsuotas bus 3. Nechamos Livčicaitės jaunųjų vokalistų konkursas. Ačiū visiems už dėmesį ir viso geriausio.